audio naujienos, tinklalaidžių ir audio knygų naujienos su Timūru Augucevičiumi. Sveiki, čia penktoji audio naujienų laida. Su jumis ir vėl aš, Timūras. Kaip ir kas antrą antradienį, aš nušviesiu jūsų protą, pristatydamas naujausius, populiariausių lietuviškų tinklalaidžių epizodus ir karščiausias audio knygų naujienas. Taigi pradėkime. Podcastų naujienos. Proto Pemzuje išgirsti, kas nutiko 9 žygeiviams netekusiems gyvybių vietoje, kuri šiuo metu vadinama Dietlovo perija. 1959 metų tyrimas užminė daugiau mislių nei pateikė atsakymų, todėl vietos interpretacijoms itin daug. Tad kviečiu pasiklausyti Proto Pemzos 23 epizodo. Tinklaladės Dar tos čia merginos savo 36 epizode kalbėjusi apie flirto pamokėlės, tą vienintelį ir užvisančius žmonės. Įsijung Dar tos čia ir išgirsk. Šį sezoną Ką darai, daryk gerai podcastas grįžta su naujienomis. Viena iš jų yra epizodai apie marketingą, o kaip pardavimai. Kaip per lapkričio ir gruodžio mėnesius pasiekti geriausių rezultatų? Ką daryti su Amerikoje kilusia Black Friday tradicija ir kaip ją išnaudoti Lietuvoje? Apie tai ir dar daugiau diskutuota su Vytautu Aldoniu, skaitmeninės rinkodaros ekspertu, ypač daug žinių turinčiu, dirbant su Facebook mokomomis reklamomis. Pasigarsink, ką darai, daryk gerai podcastą. 80-ajame greito gyvenimo lėti pokalbėjai podcastų epizode Urtė Karalaitė kalbėjusi su šeimos gydytoja, kognityvinės elgesio psichoterapijos terapeutė Justė Latauskinė, apie tai, kaip negalime atskirti savo psichikos ir savo kūno. Pokalbėje jos įvairiais pjūviais narsto žmogaus psichikos ir kūno santykį, aptaria, kaip sąveikoja biomedicinos ir psichoterapijos žinios kasdienėje gydytojo praktikoje, bei svarsto, kaip atpažinti ir suprasti psichosomatinius simptomus. Įsijung greito gyvenimo lėti pokalbėje tinklalaidę ir sužinok. Pralaužk vieną šaltą podcastų, kurie sako, galime pasigirti, kad pagaliau perėjome Pokemon Go ir surinkome visus Lietuvos stand-up komedijos Pokemonus. Taip yra todėl, kad pas jos atvyko jų labai ilgai lauktas, nestandartinio ir labai jokingo turinio kūrėjas, visiems geriausiai pažįstamas šventinio bankuchino pseudonimu Lukas Šidlauskas. Hebrytė smagiai kalbėjosi apie jo praeities fazes – dieninį darbą, geriausius kūrinius, laisvalaikį ir kitus dalykus. Pralaužk vieną šaltą. Cheers! Ar žinai, kad dabar mokinių atostogos? Jei ne, naujausias audio laiškas dėja ne tau. Teks luktelti iki kitos savaitės. Na, o jei visgi žinai, tai įspėjau klausimą, ką veikt, girdi kelis kartus per dieną. Inga pateiks puikų atsakymą, kai neturi ką veikt, gali pasakoti istorijas. O kaip jas įtaigiai pasakoti sužinosiu Silk Road West ir Josepho Sarosio audio knygoje, kaip pasakoti istorijas vaikams. Naujausio audio knygoje 5 vyrų meilės kalbos sužinosite, kaip pagerinti tarpusavio santykius ir galbūt rasti atsakymą į seną kaip pasaulis klausimą, ko nori moteris. Išmoksite pritaikyti 5 meilės kalbas praktikoje. Šioje audio knygoje autoriai pažvelgia į 5 meilės kalbų koncepciją iš vyriškos pusės. Neseniai pasirodė ir vieno populiariausių vaikų rašytojų Tomo Dirgėlos knyga Lukas Šiaudelis šoka baletą. Ją įgarsino pats autorius ir jo knygų mylėtojas Adas Bareikis. Luko Šiaudelio istorija kviečia susimastyti, ar pagristai svajonės ir veiklas skirstume į berniukiškas ir mergaitiškas, ar tikrai yra svajonės skirtos tik mergaitėms ir uždarytos berniukams, bei atvirkščiai skirtos berniukams ir tos, kurios negalima mergaitėms. Kas nusprendžia, kas ir apie ką turi teisę svajoti? Tėvai, aplinka, draugai, ar tu pats? Šiandien tiek naujienų audio pasaulyje. Klausykite, išgirskite ir pritaikykite žinias savo kasdienybėje. Su jumis buvau aš, Timūras, iki kito susitikimo, lygiai už 2 savaičių. Likite su audiotika. Iki.